Pasitikiu mokslu. Laidą Pasitikiu mokslu remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki, gyvi, čia Žinių radio laida apie mokslą. Aš Tomas Loiba, o šiandien kalbėsim apie tai, ko mokosi šuniukai ir jų šeimininkai. O kas geriau apie tai galėtų papasakoti negu profesionalus dresuotojas, kuris moko šunis ne tik paklusnumo įvairių komandų, triukų, bet dar ir aktorinio meistriškumo. Tai su manim Karolis Grigaliūnas, dresuotojas ir įmonės Gudrus šuo arba Smart Dog vadovas. Sveikas, Karoli. Sveikas, Tomai. Čia labai pristatymę tą tokį norėjau akcentuoti, kad aktorinį meistriškumą mokai šunų ir čia dabar pradžiai gal truputėlį suintriguosiu, tik tai klausytojas, kad buvo toks serialas Černobylis ir tebėra, aišku, jį galima susirasti iš HBO, vienas žymiausių Lietuvoje pagamintas serialų pasaulyje, ir Karolis būtent ten ir dresavo šunis, ir čia yra labai įdomu, ir mes prie to dar sugrįšim, bet kaip pats atradai ryšį su šunimis ir šiaip su gyvūnais bendrai, todėl kad žmogus gali mylėti savo augintinį, savo šunį, ne? Bet kaip suprast, kad tu turi ryšį su daugiau jų, skirtingų jų, ir netgi atkreip dėmesį jų ten problemas, kurias jie turi, šeimininkų problemas galų gale, ir kad galima tas problemas pačiam ir išspręst. Kaip atsitiko tau tai? Aš sakyčiau, nuo vaikystės visą laiką buvo šunis, ir kažkuriam etape, kai esi vaikas, tau reikia to tokio draugo, sakykim, su kurio bendrautum, kuris tave išklausytų ir panašiai. Tai pasibėjau nuo vaikystės, tas kaip ir prasidėjo, bet paauglystė daugiau mažiau jau šuo kaip sargas turi būti, paauglys neužtikrintas, jam rajone gal savo baisu praeiti. Tai. Ir atsimenu, tuo metu rotvėlerį auginau ir jausdausi visiškai ramus vaikščiodamas. Ir aš įsivaizduoju, vat, paaugliui tai tikrai man labai daug davė šuo. Ir visą laiką mane taip sekė iki to, kad su vienu šuniu jau į treniruotės pas trenerį. Ir tiesiog grupė žmonių, smagiai bendraujantį apie šunis, visiems patinka šnekėti, gali nuolatos kalbėti. Ir tuo metu buvau dar toks uždaras žmogus, buvo sunku bendrauti ir per šunis į tokią socialinę erdvę tiesiog išlindavo. Ir tada žiūriu į trenerio perspektyvą, kokia jo pozicija. Jisai diriguoja lazdelę, einam, sustojam, greta, visi pasijokia, paglosto šunis, užsidirba pinigus, grįname orę pabūna ir aš galvoju, kokia šauni profesija. Ir ta mintis iš karto taip kažkur nusėdo ir jau vystosi iki šiol. O reikėjo mokytis daug? Ta prasme, tos teorijos, praktikos, da praeiti pro tą tokį mokyklą, vis tiek kažkokį, reikia kažkokį kvalifikaciją įgyti? Aš esu kvalifikacija kaip ir tokios mokyklos pas mus nėra tokios, kad atėjai, išmokai ir viskas. Visur turi pats mokytis, aiškintis, ieškotis, kursus pirkti, važiuoti mokytis. Aš Suomijoje mokiausi, kitur jau pats mokau Jungtinėse Amerikos valstijose, mane jau kvietė kaip instruktorių mokyti kitus, bet viskas vis tiek prasideda nuo šuns pačio pažinimo, jo elgsenų pažinimo ir visą tokį backgroundą susirenki iš knygų, vadovėlių, kitų trenerių. Tu viskas labai nuo tavęs paties priklauso, kokį tu mokslo lygį pasieksi ten, ar ne? Vienreišmiškai. Ir realiai yra, va taip pasakysiu, kas liečia dar dresuotoje. Neužtenka tik tai žinių, turi turėti pojūtį. Pastebėjau žmogus, kuris yra labai talentingas dresuotojas ar susišnekantis su gyvūnais. Jisai nėra, nebūtinai turi būti labai kažkoks išmintingas ar turėti labai daug žinių. Jisai turi kažkokį ryšį, kažkaip vat su jais susišneka. Taip. Kita kanda, o vieną visi myli. Bet to nepaaiškinsi turbūt niekai. To nepaaiškinsi, bet dažniausiai žmonės tokie nuoširdus, mylintis ir jie jokios grėsmės nekelia. Ir automatiškai jie vat su to šuniu gerą ryšį tokį gali surasti. Ir faktas, kad reikia pačiam mokytis daug, bet jaučiu, kad iš gamtos kažkokį vat turiu norą, man labai įdomu. Man labai įdomu elgsenos, man įdomu mano paties, žmonių elgsenos ir kaip tai galima pritaikyti šunų dresūrai. Ir realiai per šunis aš pradėjau mokytis apie šeimininkus, nes šeimininkam reikia galų galę žinutę perteikti, kaip susišnekėti su šunimis. Taip, čia apie šeimininkus mes dar irgi pakalbėsim, bet dar noriu grįžti prie to aktorinio reikalo. Kaip taisyklė, aš va čia ruošdamasis laidai pagalvojau, kad kai šunis užima pagrindinį vaidmenį kažkokiam filme arba seriale, tai tas serialas arba filmas nebūna labai geri.
Ta prasme, dėl to, kad ten šunis, atrodo, kad ten jie krepšinį žaidžia, ten, nežinau, labai daug atrodo tokių detektyvinių dalykų atlieka, kurių nu, realiai gyvenime taip nelabai būna. Ir, pavyzdžiui, okay. Lesė tas serialas, arba ten komisaras Reksas, kuris ten okay. tarp operatyvininkų kažkur būna ir taip atrodo, nu, išsprendžia taip. Bet kur šunis elgiasi ramiai, kur ta, kai jie turi daryti kaip juos, bet kaip juos išmokyt būti savimi, kai aplinkui zuja tiek daug kamerų, kai daug blaškymos, tiesiog būti savimi ir nesidairyti aplinkui, kaip, pat, kaip keisti, kaip, na, kaip nenatūraliai elgiantis. Čia atskiras yra, atskira yra sritis šito amato dresūros, kaip dirbti kine, ar tai yra labai panašu, ką tu darai ir šiaip su šeimininkais? Tai iš esmės yra labai panašu, mums labai svarbu atsirinkti tinkamą kandidatą į vaidmenį. Tu negali pasiimti šuniuką, kuris turi išsiskirimo didelį nerimą, nes tada paėmęs nuo šeimininko, jisai iš karto užsiblokuos, nieko nebegirdės, stresuos ir aikštelėje jisai tiesiog paliktas, jo tiesiog tenais nebus. Tai iš karto prasitestuoju, ar šuo turi didelį išsiskirimo nerimo lygį. Prasitestavau, jeigu už skanės, aš galiu nusivesti šunį nuo šeimininko, reiškia, šuo jau parsiduoda už dešrytės gabaliuką. Automatiškai jau aš galiu aikštelėje jį pasiimti su dešrele ir nusives. Šeimininko nereikia, viskas, toks aktorius kaip ir tinka. Tada tikrini, kaip jisai reaguoja į aplinką, kaip į paviršius, kaip į garsus. Ir tokį testą pasidarai. Ir realiai aš net nežiūriu dar gabumų, gebėjimų komandų. Tiesiog testuoju jo elgsenas. Nes jeigu šuo toksai reaktyvus, kaip sakai, vat visur dairus, jam gal nesaugu, tai toksai šuo automatiškai bus sudėtinga. Nebent vaidmeniui, kur reikia ten greitai prabėgti ar kažką tai tokio kažkam veiksme atlikti. O Černobylis buvo pirmas tavo projektas filmų? Jisai vienas pirmųjų, gal turėjau kažkokius ten mikro rolę ten kažkokiam suomių serialo kažkai daly vienas iki pats ten sudalyvavau, bet iš karto gavau tokį pirmą dublį su Černobyliu. Ten buvo 30 šunų kažkur, ne? Taip, buvo apie 30 šunų, jeigu taip galiu vat, patirti vieną. Taip. Mane pakvietė, sako, yra Černobylis filmas, toksai projektas. Ir aš net nenutokiu, kokio jisai dydžio ir žinoma, kokio bus tenais biudžeto, kokio sėkmės susilauks. Ir tiesiog mane pakvietė filmus, ateinu. Ir iš karto mane pakvietė į susitikimą su visais direktoriais, režisieriais ir su visu produkšinu. Ir aš ateinu toksai pirmi projektai, sasvinu, kad sinėčiau, apie ką kalbėsim. Ir iš karto traukiu kol šitus ir, aha, šunų, 10 šunų gausi, aš toksai gausiu, kokie šunys turi būti, benamiai. Reiškia, benamiai negali būti veisliniai, atranka iš karto sumažėja. Tokiai roliai reikia 10, tokių 8, čia tai tiesiog scenarijus visus prabėginėjom ir maždaug kiekį. Kažkuris vienas sako, karvių gausi. Ir aš toksai sėdžiu, žinai, galvoju, nuo šunų iki karvių, gausi, jeigu reikia, žinai. Bet po to kažkaip likom ties šunimis. Tai pirmas va toksai įspūdis, iš karto atėjau, karštai atsisėdau ir va toksai patirtis pasakiška buvo. Tai benamis šunis reikėjo ar tiesiog reikėjo ieškoti, kurie atrodytų kaip benamiai? Atrodytų. Jos būtų galima paversti benamiai. Mišrūnai arba veislės, kurios tokios akimi neįsižiūri. Šiaip daugas čia kritikos kartais pažiūrė ir ne tai, kad daugas vienetai, bet kad belgo vyganis trailerėje buvo. Tai mano šuo, kuris nufilmuotas trailerėje, buvo mano belgo vyganis. Ir tuo laikmečiu, sakytų, čia belgo nelabai reikėtų. Nelabai laikmečiai sutampo ir tai, turbūt Sovietų Sąjungai negalėjo turėti tokių šunų, ar kaip? Norėtųsi, jo, kad jie ieškojo tokių sulysusių, nušiūrusių, mes juos ir grimuodavom, tepdavom purvų tokių natūralių riebalais, dietą šuniukai turėdavo laikytis. O belgų aviganis jisai jau toks truputėlį prestižas iš principo. Belgo vyganis, kurį turėjo, tai jisai toksai tarp belgo vyganių, kas žino belgo vyganių veislę, jisai dar Ferraris tame. Taip. Iš temperamento būtent tos veislės. Tai ir tas šuo, manau, tik tai ir galėtų tą rolę atlikti, kuri buvo suformuota. O po Černobylio sekė daugiau projektų? Taip. Filmuose, serialuose, ar ne? Iki šiol vaidinam, taip, ruošiam, vaidinam, turim... Paanonsuokam, ar Antradienį važiuoju į, nežinau, kiek galiu išduoti,
kokie projektai ir panašiai, nes neleidžia mums filmuotis aikštelėse. Bet greitų metų lietuvių filmas bus, kuriame koviniai šunys dalyvaus, kurie turi bėgti, įkasti ir tokią aktorių pargriauti, jau tokios įdomesnės vaidmenys, tokie sudėtingesni. O kalbant apie skirtingas veislės, ar ne, čia dabar jau koviniai šunys, tai jau kokios čia veislės, tas pas rotveileris, belgų aviganis irgi gali užpulti, nugriauti. Su kuo dirba tarnybos pagrindė, ne? Taip, šiame etape bus vokiečio aviganiai, darbiniai. Taip, bet nuo veislės labai priklauso, kiek šuo pasiduos dresūrai? Tikrai taip, tikrai taip. Gal daugiau, nuo veislės taip, bet temperamentas ir pats individas irgi, nes vienoje vadoje gali būti vienas sukalbamas, tos pačios veislės, ir, o kitas toksai... Tai čia kaip ir genų loterija, niekad nežinai, kaip ir žmonės. Taip. Niekada nežinai, taip, kuris bus labiau vienoks, kitoks. Taip. Bet, na, tokie tvariniai, sakykime, ar ne? Na, vis tiek. O ar tiesa, kad patys protingiausi šunys yra neveisliniai? Nes aš labai daug ko girdžiu, kad va čia jau, tai veisliniai ten turi daug problemų, serga, būna ten įvairių problemų ir panašiai, bet va neveisliniai jie kažkaip iš savęs labai tokie protingi. Čia labai platus klausimus. Platus ir taip sunku atsakyti. Jeigu taip vienetų paieškotum, aš nebejoju atrastum ten super šunį, kuris yra neveislinis ir ten intelekto lygis labai didelis. Šiaip tokia kaip statistika ir jau nerašyta ir rašyta turbūt taisyklė, kad border collis yra labiausiai intelektualus gyvūnas, ne gyvūnas, o šuo. Taip. Tai jisai toksai numeris vienas visur dedamas. O dabar pagalvom truputėlį apie šeimininkus, nes čia, kalbant apie veislinis, neveislinis šuo, gali turėti labai didelį intelektą, kaip ir sakėm, vien genetiškai paveldėjęs, ar ne, iš kažkur, bet tarkim, jeigu šeimininkas neturi to intelekto panaudot to savo šuns intelektu ir jį atrast, tai viskas, šuo galima sakyti, jis tiesiog įkalintas savyje ir tą intelektą turės visą gyvenimą tiesiog veltui. Aš turiu omeny, kad šeimininkas turi atrast savo šunyje, ar ne, kad ką jis geba ir ką jis nori daryti. Tai, aš gal taip tiesiog... Mes kalbame apie intelektą, čia daugiau gal apie žmogų mes intelektą galim kalbėti, kad žmogų intelektą ir jo žinias reiktų didinti, o šeimininkas, ką noriu pasakyti, turi suprasti apie šuns poreikius, instinktus. Ir va čia naisis turi domėtis, kokie šuns poreikiai, kokie jo instinktai prieš įsigydamas, pavyzdžiui, gyvūną. Ir pagalvodamas pasiėmiau vižlą kokį ir nemėgstu vaikščioti lauke, gal pasidėsiu Netflix'ą, pažiūrėsiu ant sofkutės ir tu matai, kad aš sukasi po truputį užsikūrinėja, kol jau viskas tampa nevaldomas dėl to, kad tokio aktyvumo šuo jisai turi būti iškraunamas, medžioklinis šuo ir va, tokius dalykus šeimininkai turi vertinti, visiškai sutinku, kad tai dažniausiai tokia klaida yra, kad nepasidomi prieš pasiimdami šunį? Labai dažna. Labai dažna ir ateinam pas tave nežinodami, ką daryt. Taip, realiai aš taip vis šeimininkam bandau taip pasakyti ir tokia vat, džiaugiuosi, kad ir čia turiu vat, progą pasakyti, kad šeimininkai, kurie mane žavė, kurie ateina, pavyzdžiui, individuali konsultacija, man paskambina, sako, noriu pasikonsultuoti, aš ateinu, aš galvoju, kur jūsų šuo, kodėl jūs viršuns, sako, aš dar noriu įsigyti. Planuoju tokį šunį, dirbu tokį darbą, turiu tiek ir tiek laiko. Ir aš žiūriu, tas žmogus, vat, jisai dar dvejoja, jisai galvoja. Ir tu matai, kad jisai pasiruošęs ar nepasiruošęs, o kiti tiesiog reikia šuns. Pasijama, arba to jau sprendžia problemas. Arba padovanot šunį ten, tarkim, o tai, vaikams. Per kalėdas nedovanokite šunų niekam. O kodėl? Nes ta pati problema. Ta pati problema. Taigi, šuo, jisai... tiek reikalauja dėmesio, kantrybės, koncentracijos, resursų, finansinių resursų. Ir žmonės to neįsivertina. Galvoja, pasiimsiu šuniuką, paliksiu namučiuose, atidirbsiu 8 valandas, grįšiu, bus viskas ok. Bet po to jisai staugia, klykia, drasko, teršia laužo, namus, tai. Laužo ir krūvio negauna. Tada krūvio negavęs, tinkamos disciplinos šuo negavęs, įsivaizduokim, namie paliktas, jis jau ten užsikuria. Tada išeina į lauką, jeigu jisai šeimininkas nežino, kaip valdyti šunį, šuo visą laiką tempia.
nes jis jau pilnas energijos, tada pamatė kitą šunį, įsijungia socialinis instinktas, jam labai norisi bendrauti. Automatiškai šeimininkas laiko neleidžia jo, jisai negali gauti, aš vadinu, frustracija sukyla, va, tas nerimas, ir šuo negali patenkinti savo instinktą. Automatiškai šeimininkas nutempia ir visas tas, jeigu taip galiu išreikšti, farširuojasi tame šunie, ta energija. Ir po to jie tampa nervuoti, agresyvus ir visokie kokie. Ir tada mums reikia šunį kaip ir paleisti tą energiją išlieti. O kaip tu gali paleisti, kai tu jau su pavadėliu net negali sukontroliuoti? Ir toksai gaudosi, kaip siekiamybė, bent jau mano akimis, kad šuo turėtų kultūrą ir taisyklės namuose, kad šuo turėtų pasivaikščiojime ir dar kitas blokas būtų, kai šuo yra paleidžiamas. Kad jisai tose vietose būtų kontroliuojamas, sąmoningai prižiūrimas, nes šeimininkai pasiema telefoną, čia atsisigiau šuniuką ir po to, ups, kur jisai. Tai, bet čia mes, čia, ne, tai labai gerai, labai įdomu, dėl to, kad gali įsivaizduoti žmonės, kad turiu šunį, jį išleidžiu palakstyti, šiam pamėtau pagaliuką kažkur dideliam lauke, jis išsilaksto, atrodo pavargęs, bet iš principo net ir to negana. Neturi būti tiesiog bet koks lakstymas, su bet kokiais pagaliukais, bet kokiais kamuliukais, turi būti labai struktūrizuotas tas energijos išleimas, kad šiaip naudos būtų tame, ne? Čia aš taip supratau, ką norėjau. Taip. Tai galutinis tas dresūros ir tikslas toks yra turbūt, kad jis būtų šuo paklusnus, kaip o draugas tavo, kaip ir jo poreikiai būtų patenkinti. Taip, toks formulė, bent jau ką aš atrandu dabar, kad šuo turi būti kontroliuojamas ir su tiek, kiek tu jį gali kontroliuoti, tai nereiškia, aš čia užmuštruosiu. Tu gali paskatinti skanėstais kitą formą, kad jisai norėtų būti su mumis, kad gaučiau šuns dėmesį. Ir kiek aš galiu kontroliuoti, tiek aš galiu jam laisvės duoti. Ir kiek aš daugiau laisvės duosiu, automatiškai turi ir kontroliuoti. Ir tada vat gaunasi šuo, jeigu eina laisvų pavadėliu, jisai, jo nervinė sistema pradeda rimti, nes jis eina laisvai, jis neįsitempęs, jis eina, turi galvoti apie šeimininką, kur jis eina. Ir tada aš pakeičiu vežimą su arkliu, ar ne, šeimininkas pradeda vesti, o ne priešingai, dažniausiai ką matom, šuo tempia ir tempia, kur šuo eina, ten ir šeimininkas. Tai neturėtų tai būti. Kad nešuodėčioja šeimininką. Nuo pirmos dienos, aš vakar taip ėjau ir pagalvojau, kad nuo pirmos dienos šeimininkas, kai atsiveža šuniuką namo, jisai turėtų paimti su to šuniuku ir tiesiog vaikščioti ir kad jisai iš paskos pasiekiotų, kad jisai suprastų, kad reikia sekti šeimininką, o ne priešininką. Lyderį sekti, negalima sakyti, ar čia tiesa, kad šunis žiūri į šeimą kaip į gaują? Ta prasme, kad ateina į šeimą šuo ir jis jau žiūri, kuris yra lyderis, kuris yra alfa. Ir jį seka. Taip, čia yra taip jau keletą, sakykime, pozicijų tai yra, kad vieni yra tai, kad šuo yra visiškai pek šuo, gaujos šuo, taip. O kitas jau, kad jisai labai jau sužmogintas ir jis jau toksai, jau net nebesvarbu ir tai. Tai jau vien tik tai šitai pradeda keisti tą požiūrį, bet aš manau, kad yra ta struktūra ir šuo labai energetiniam lygmenį iš karto pajaučia, prie kurio galiu kažką tai išreikalauti, prie kurio negaliu, ant kurio šokinėsiu, nuo kurio nešokinėsiu. Lygiai tas pats yra su vaikais. Kai tu matai, kad vaikas, ar ten tėvas bus, pavyzdžiui, griežtesnis ir toksai sakys, klausyk, prašau manęs tai netampyti. Ir tos vaikas sokė, ir taip ir bendraus. Jeigu tenais mama jautresnė, ten atlaidesnė, tada jie pradeda stumti su šunim lygiai tas pats. Jie ateina, vyras dažniausiai bus autoritetas, nes vyrai, nu tokia stobrei mes, ar ne, ten nesitsatskinam, taplėm ir susitėrė. Dažniausiai taip, ar ne? Bet to net kartais ir labai reikia. Moteris iš savęs jos daugiau mylinčios, jos daugiau per maistą papirkinėja, žaidžia ir su šuniukais taip susitarti dar gali, bet tokio jau kontrolės, kada jau labai prireiks, tikėtina, kad nebus. Vaikai automatiškai dar žemesnė grandis, jie jokio autoriteto praktiškai niekada neturės. Jie kiek pažais su šuniuku, tiek pažais, bet šuo dažniausiai toks viens prie vieno lygina. Ir gali paurgsti ant vaiko, bet kaip tai yra gerai, ar ne? Ta prasme, vaikui pačiam vystyti tą ryšį su šunim. Jeigu labai gerai. Jie gali taip ir aukti kartu. Taip, labai gerai. Ir tada gerai. Jisai to vaiko ir klausys.
Taip. Jeigu užmėgs ryšį, tada taip. Aha. Taip. Labai įdomu pakalbėti ir mes čia galėtumėm dar tęsti ir tęsti apie tos pačius vaikus pakalbėti, apie filmus, apie ką tik tai, apie ką tik tai galima įdomiai kalbėti, bet laikas mus spaudžia. Karolis Grigaliūnas, dresuotojas, įmonės Gudrus Šuo arba Smart Dog vadovas, šiandien svečiavosi laidoje Pasitikiu mokslu. Aš Tomas Loiba, geros visiems dienos ir geros darbo savaitės. Iki. Pasitikiu mokslu. Laidą Pasitikiu mokslu remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.